už tokius šaunius žmonės mūsų scenoje. Tikimės, kad užaugs dideli ir geri vaikai. Na, o jums ačiū, kad dalyvavote ir tikriausiai iki kitų metų. O kas čia žino, gal ir anksčiau susimatysim. Ačiū jums. Na kągi, o dabar mūsų scenoje rusų folkloro studija Pečiora. Vadovė Marija Serebriakova. Taigi jūsų aplodismentai ir visai kita kultūra, visai kitos dainos. Tai tikiu, kad taip pat bus labai labai įdomu. Kągi, dar kartelį aplodismentai mūsų draugam. Ačiū labai už dalyvavimą ir be abejo dovanėlės nukeliavo jiems į rankas. Na kągi, o...